Dabar metas kandidatui į prezidentus Valdemaro Tomaševskio spaudos konferencijai. Tradiciškai pradžioje jūsų įžanginis žodis, rinkimų rezultatų vertinimas, vėliau bus metas žurnalistų klausimams. Prašom. Labadiena visiems. Iškart norėčiau nuoširdžiai padėkoti visiems balsavusiems už mūsų programą, už mane asmeniškai. Taip pat norėčiau pasidžiaugti, kad buvo didelis aktyvumas. Tai yra svarbu, kad žmonės dalyvautų rinkimuose. Norėčiau padėkoti visiems komisijos nariams, rinkimų komisijos nariams. Labai sunkus darbas, neišmiegota naktis, dėja menkas darbo apmokėjimas. Tai šitą problemą reikia kažkaip spręsti. O kalbant apie rinkimų rezultatus, tai aišku, norėčiau pasveikinti du kandidatus, kurie pateko į antrą ratą ir laimėjo rinkimus. Maždaug vienodas rinkėjų skaičius, pirmas Šimonytė, antras Nausėda, maždaug tokias prognozės. Į pareiškiau dar prieš pusmetį. Mano rezultatas virš 4%, tikėjomės didesnio rinkėjų palaikymo, bet aišku, suprantam, kad šitose rinkimuose, prezidentų rinkimuose yra tam tikra specifika, žmonės dažnai nenori savo balsų, kaip jie supranta, prarasti, į, net į palaikant asmeniškai arba programą balsuoja už favoritus. Jeigu žiūrėt į geografiją, tai galima pasidžiaugti, kad pavyko laimėti teisės savivaldybėse rinkimus, tai Šalčinkų rajonas 62%, Visaginas, Vilniaus rajonas apie 35%. Ir iš kitų kandidatų tik Skvernelį Sauliui pavyko laimėti 4 apylinkės, jeigu neklystu. Ir aišku, daugumą laimėjo ponas Nausėda, praktiškai apie 40, bet irgi galiu klysti, kadangi šito dar nepažiūrėjau galutinių rezultatų, tai 4 kandidatams pavyko laimėti savivaldybėse pirmą vietą ir, kaip sakiau, džiaugiamės, kad mums 3 savivaldybėse pavyko laimėti. Jeigu kalbam apie apylinkės, tai pavyko laimėti pirmą vietą virš 100 apylinkų iš 1970, tai pakankamai didelis skaičius, apie 6% apylinkių pavyko laimėti. Ir taip pat geografija yra mums palanki, aišku, laimėjom visus apylinkės Šalčinkų rajone, 39 beveik visus Vilniaus rajone, apie 43 beveik visus, 15 Visagine, taip pat pavyko laimėti apylinkės ir Vilniaus mieste keletą, ir Švenčionių rajone, ir Trakų rajone, ir net Širvintų rajone, ir Zarasų rajone Turmanto apylinkė. Tai gal apie rezultatus tiek ir, aišku, laukiu klausimų. Ačiū labai. Prašom, Ramūnas iš Baneso. Ramūnas Jakubauskas, BNS naujienų agentūra. Ponas Tomaševski, ką ketinate remti antrame prezidento rinkimų ture? Kaip galvojat, galbūt ta parama ir jums padėtų Europos parlamento rinkimuose? Teko man jau atsakinėti šitą klausimą rinkiminį naktį. Tai dar kartą pakartosiu. Mes nepraktikuojam remimo vieno iš kandidatų antrame rate ir prezidento rinkimuose, ir mero tiesioginiuose rinkimuose, kadangi esam tvirtai įsitikinę, kad rinkėjai patys turi apsispręsti. Toks politinis turgus būtų ne vietoj, mes vykdom sąžiningą politiką ir nenorim šitų atvejų piknaudžiauti savo kažkokį pareiškimą. Aš manau, kad žmonės patys atsirinks, o kalbant apie Europos parlamento rinkimus, tai turim geros prognozės, čia jau žmonės kitaip balsuoja, daugiau politiškai, tai tikimės, kad gausim didelį palaikymą, kadangi, žiūrėkit, kas išeina šitoj situacijoje, gavom virš 4% ir panašų rinkėjų skaičių gavo taip pat ponas Juzaitis, kur yra nepartinis, ir ponas Andriukaitis. Ir būtent Socialdemokratų partija dar neseniai, prieš 2 mėnesius, laimėjo rinkimus, savivaldybių rinkimus Lietuvoje, gavo 270 mandatų.
tai praktiškai virš 20% gavo 13 merų, nelaimėjo postų. Ir dabar jų rezultatas panašus kaip į mūsų, o mes gavom 50 mandatų į 2 merų postų. Tai manau, kad čia taip veikia specifika prezidento rinkimų, o Europos parlamento rinkimų ten žmonės balsuos daugiau žiūrint į savo politinį apsisprendimą. Į mikrofoną, prašau. Kiek mandatų tikitės gauti Europos parlamento rinkimus? Aš šiandien nenorėčiau kalbėti apie Europos parlamento rinkimus. Koncentruojamės dar, nors rinkimai įvyko vakar, koncentruojamės dar prezidento rinkimais. Bet jeigu kalbėti apie mandatus, aišku, mandatų Lietuvoje turi nedaug, 11, tai vienas mandatas, tai maždaug 8% balsų, 8, 7, 9, tai sunku tikėtis daugiau. Prašau, Lukrecija. Lukrecija, jūs tubėsi iš naujienų agentūros ELTA. Sakykite, ponė Tomaševski, trečią kartą kandidatavote į prezidentus. Pirmąjį kartą 4% rinkote, praėjusiu kartą 8 ir dabar vėl apie 4. Kaip jūs matytumėte savo kaip politiko perspektyvą Lietuvos politinėje arenoje? Nu, žinot, šitie rinkimai buvo specifiniai. Kažkur mes netekam balsų. Bet yra tokia savivaldybės, kad gavom net daugiau negu turėjom. Tai praktiškai gaunam naują palaikymą. Tuose rajonuose, kur pirmą kartą gal į nulis buvo balsų ir vienas, tai dabar yra į 50, 60, 100, 110. Tai žmonės vertina mūsų sąžiningą politiką, vertina mūsų vertybių politiką, būtent sąžiningos politikos vertybės, krikščioniškas vertybės. Ir aš manau, kad perspektyva yra gera. Tuo labiau, kad laimėjusia rinkimus ponė Šimonytė, dabar jau nebeaišku, kokią politinę kryptį atstovauja. Iš vienos pusės tai yra kandidatė tai vadinamų krikščionių demokratų, iš kitos pusės tai yra kandidatė, kurie palaikė ir jos pasisakymai buvo grinai liberalių požiūrių kandidatės. Tai L2 būtent tokios krikščioniškos politikos sąžiningos yra ir aš manau, kad mūsų organizacija gaus vis didesnį palaikymą, ne tik tradiciškai Vilniaus regione, kur mes pirmaujom ir gaunam pirmą vietą savivaldos rinkimuose, kitose rinkimuose, bet ir kitose Lietuvos regionuose. Prašome LRT televiziją. Žygintas Abromaitis. Tai jeigu valstiečiai nusprendžia trauktis jo poziciją, kurioje pozicijoje liktų jūsų partijos frakcija Seime? Nu, žinot, man sunku komentuoti jų sprendimus. Buvo į prieš rinkimus toks klausimas, darotis Delfi, tiesioginėme eterėje. Aš tada nekomentavau, sakau, čia taktinės sumanimai vienos iš partijų. Man nebūtina komentuoti kitų partijų kažkokį taktinių įėjimų. Laikas parodė, kad biški valstiečiai, kaip čia diplomatiškai pasakyti, apžaidžia patį save, kadangi tiek grinai politinė krypimasis, bandymas mobilizuoti savo elektoratą nesuveikė. Pralaimėjo maždaug 11% iki antros vietos, o iš kitos pusės jų oponentai mobilizavo savo elektoratą. Tai iš šito vietoj aš nelinkęs komentuoti, žiūrėsim, kokie bus jų sprendimai, ne tik viešiai pasisakymai, ir tada darysim sprendimą. Mes, kaip žinote, dirbam Seime santūriai, nesolidžiai, palaikom būtinus sprendimus mūsų žmonėms, tai vaiko pinigai, čia mūsų iniciatyva, manoma, kad reikia 120 eurų už kiekvieną vaiką mokėti, yra pinigai valstybė, ja, mokesčių reforma, padaryti jau 900 mokesčiai, mūsų balsų dėka ir tokia mūsų bus tolesnė lankysena, mes palaikysim bent kokį sprendimą, kuris padeda mūsų žmonėms padidinti pajamas, išlygint pragyvenimo lygį žmonių, įvesti socialinį teisingumą. O kokie bus sprendimai valdančiosios partijos, tai mes iki galo nežinom, bet kokie jie nebūtų, tai mes neskubam į valdžią daugumą, turim tokios blogios patirties iš praeito karto, dirbant Butkevičiaus vyriausybėje. Aš manau, greičiausiai sulauksim eilinių rinkimų ir tada irgi patikrinsim savo pasitikėjimą rinkėjų. Dėkui, Banės.
ponas Tomaševski, o už ką jūs pats ketinate balsuoti antrame rinkimų ture? Na, pas mus garantuotas slaptas balsavimas konstitucijos, tai aš linkęs neatsakyti šitą klausimą. Neatskleisim. Taip. O eisite balsuoti? Aš manau, tai yra pareiga eiti balsuoti ir negerai, kada mūsų šalies lyderiai rodo blogą pavyzdį, kad neima biuletenio arba nebalsuoja. Aš manau, čia buvo toks irgi nesusipratimas tam tikras. Dėkuoju labai. Ačiū labai, ponas Tomaševski, ačiū kolegams žurnalistams.